tai trombonas? Tiksliai trombonas. Mes galėtume groti kaulais. Taip, ir mes gerai mokam groti. Tada pirmin, pasiklausykim. Gerai, pradėk, dudlai. Bėgam. Kas kelia tokį siaubingą triukšmą? Dudlas ir Izlė. Jie groja kaulais, bet nelabai gerai. Nogi. Gerai. Mes repetuosim kažkur kitur. Kaip jie taip su muzikuot sugalvojo? Na, mes apsimetinėjom, kad groja muzikiniais instrumentais ir jie norėjo prisijungti. Taip, ir Bela taip pat grojo kaulų. Tikrai, Bela? Taip, Džeikas turėjo menį tromboną. Kai vakar vaikščiau su močiute, aš pamačiau žmogų juo grojančių. Ar tikrai, Bela? Taip, ir tai buvo žavinga ir buvo nuostabios ir spindinčios aukso spalvos. Tai yra todėl, kad tai buvo varinis instrumentas. Koks? Varinis instrumentas. Tu juos puti ir jie visada spindi kaip auksas ar sidabras. Ir jie skleidžia nuostabų garsą. Džiudė, kokių dar yra varinių instrumentų? Na, dar yra trimitas. Taip, trimitas. Juk groja kareiviai, kai jie ruošiasi pulti, ar ne, draugužė? Taip. Čeikai, pabūsi savo trimitą. Gerai. Pirmin. Uola. Mylai. Berniukai labai trimitai gerai. Trimitai yra labai šaunos. Taip, Džiudė, o daugiau yra varinių instrumentų? Tai, valtornos, tūbos, trimitai. Oje, tu kiek daug. Variniai instrumentai yra mano mėgstamiausi. Na, gal mes galėtume daugiau apie juos sužinoti. O taip, Džiudė, ar galim? O taip. Na, kas nors, nueikit ir paspauskit laikrodį ir pamatysim. Mes tai padarysim. Pirmin. Tvinių tiksi. Ką išsirinkti? Pasakometis. Džiudė, ką mes darysim? Mes daugiau sužinosim apie varinius instrumentus. Fantastiškas, Džiudė, ar mangas apie juos dainuos? O mums jo dainos labai patinka. Pažiūrėkim ir sužinokim. Džiudė, ar man paspausti pelę? Taip, mylai. Sveiki visi. Sveikas, mangai. Apie kokius orkestro instrumentus šiandien norėtumėt sužinoti? Styginius, mušamuosius, varinius ar medinius, pučiamuosius? Varinius. Varinius. Jie vis skamba rimtai, jų muzika aiškiai ir garsiai, orkestro variniai instrumentai nuskambės minioje, jie auksiniai ir žibantys. Ir jeigu nežinojot, grojant variniu, turi stipriai pūsti. Trimitas groja muzika. Taigi, muzika groja trimitas, kuri yra aiški ir šviesi. Spaudi voštuvus, kad pasklistų garsas, kuris sklinda iš vidaus. Pasisveikinkit su juokingu trombonu. Jis turi slenkančią detalę, trauk į save ir garsas aukštėja. Stumi nuo savęs ir garsas žemėja. Pull out and down it glides. Valtornas kleidžia malonų garsą, jūs vamžiai sukas ir lenkės, natos keliauja ir keliauja ir keliauja ir išskarėja gale. Kar yra tuba? Reikia smarkiai pūst. Turi būti stiprus, nes tubos ilgos, jų garsas žemas ir grubos. Kad jei išgirsit fanfarą, ar trombono slidimą, ar valtornos švelnų garsą, žinosit, kur garsas sklinda. Šie instrumentai turi klasę, orkestro tai dalis, vadinama variniai.
variniai. Valiu! Manau, kad variniai instrumentai yra labai šaunus. Taip, jie nustabus, nes kiekvienas skamba vis kitaip. Taip, tu baleidžia tokį garsą, tokį pom, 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 pom. Ir trombonas gali taip. Puu. Ir valtornas skamba labai rimtai. O kaip trimitas? Jis man labiausiai patinka. Šaunu. Džiudė, kur gali groti variniais instrumentais? Na, Bela, žmonės groja variniais instrumentais orkestruose ir specialiuose varinių instrumentų grupėse ir... O pop žvaigždės juos naudoja? Pop žvaigždės? Taip, ar groja variniais instrumentais? Na, turbūt kartais. Jei aš priklausyčiau grupiai, tai mes grotume variniais instrumentais. Ir tai būtų nuostabu. Damos ir džentelmenai, pasveikinkit Belą ir varinių instrumentų grupę. Valio. O štai ir jie. Sveiki visi, dėkui, kad susirinkote šiandien. Leiskit pristatyti savo grupę. Trimitu groja... Madmilas. O, dėkui. Taip, visi, ačiū. Ir šeikiai Džeikas. Ir trombonu groja Fierverkė Fisė. O, šaunu. Mano vardas yra Bela ir štai mūsų nauja daina. Pirmin, pradedam. Milai, atsistok. Atsistok.